Vakar, karočia, geras buvo. Važiuoju Laisvės prospektu. Privažiuoja BMW'as. Nu, galvoju, dabar aš jį padraginsiu. Kai dėjo per šoną... Братела, ебал заткнул. Очередь говорить радистам. Minutės po 19 valandos, čia radistai Jonas ir Rolls ir kaip visada pirmadienio svečiai pas mus ir šiandien labai smagu sulaukti žurnalisto, laidų vedėjo Andriaus Tapino. Labas! Labas visiems! Sveikas, aš Rolandai savęs nebegirdžiu, atjungiai mane. A kuris tu? Ne, bo, gal Lesto gerai. Atjungia jūs, o ne Rolandas, už nesumokėtas skolas. Gambleris svečiuose pas mus šiandien. Labas, tai dar kartą pradedam, iš tikrųjų, kaip čia, pirmadienį sunku. Jo, bet mes sunkiais pirmadienis visą laiką pasikvičiam linksmus svečius ir viskas tada pagyvėja ir supaprastėja. Tai jūs dar paprašykite, kad jums rytinę laidą duotų pirmadienį rytes linksmus svečius pasikviesit, tad pamatysit, ko nematė. Ei, hey, pirmadienis! Anksti kažiasi. Jo, 7 ryto, kaip laikotės? Nemanau, kad taip pakalbėčiau aš taip anksti ryte. Ai, ne, mes neįtumėm megotis. Jo, turbūt vienintelis variantas. Kaip nusiteikęs, kaip nuotaikos? Kovingai, nežinau, ką jūs su manim darysit. Gal, kaip sakė Kristina Brazauskinė, taršysit tikriausiai. Oi, žodis taršysit, mes turim kitą prasmę, bet... bet su Kristina Brazauskinė tai gali tikti ir šitą prasmę. Taip, moteriška giminė gali tikti šitą prasmę. Kaip nuotaika, kaip savaitgalis, ar viskas gerai? Puikiai, pražydžiau visą savaitgalį kompiuterinį žaidimą naują, online'inį RPG. Labai kokį 15 metų nenorėjau to daryt, nes bijojau, kad užsikabinsiu. Tai, ir štai. Ir štai, prašau. Kur tu buvai 15 metų? Va, jums ir prašau, žinai, jau, kaip sakoma, saulelė vakarop, jau pensija, reikia rūpintis, o pradėjau... Kažkas golfą žaidžia, kažkas jo, kažkas. Ten irgi bijo golfą galima žaisti. Jėga. Tai kaip vadinasi žaidimas? Kelintas levelis jau? Ką, 16. Jėga. Aš neskubu. Neskubu. Mėgaujuosi žaidimu. O maksimalus 99? 95. 95. Tai kaip vadinasi žaidimas? Lord of the Rings Online. Nu, čia mano mylimajam žydų valdovo pasaulyje veiksmas vyksta. Tai... Wow, nu super. Andriau, mes viską nuo pradžių, tu papasakok dabar, pasakyk, kur tu gimėjai ir užaugai. Čia. Vilniuje? Jo, grinas vilnietis. Ir mokykla baigiai čia irgi? Viską, ką galėjau, tą padariau Vilniuje. Kuria mokykla? Toks įspūdis, kad žaidžiau tokį žaidimą, kad vaikystė irgi nebuvo unlockinęs zonų tolimesnių, tai tik tai Vilniuje ir sėdėjau. 9 vidurinė, 9 fortas vadinamasis. Okei. Okay. Ar buvo geras mokinys? Buvau labai geras mokinys, neturėjau pasirinkimo, nes mano mama buvo mano klasės auklėtoja. Jo. Kokio dalyko? Lietuvių kalbos ir literatūros. Nu, visiška trauma. Mes, pavyzdžiui, dabar su mama pasikalbam, aš sakau, mama, kodėl tu tai padarėjai? Ką aš tau padariau? Kodėl, nu, ar aš tu priešas buvau? Kodėl tu buvai mano auklėtoja? Nu, ir jie sako, jo, blogai aš padariau, žinai, nereikėjo man būti tavo auklėtoja. Nu, tai, dabar jau lengva kalbėti. Ne, dabar jau lengva, tai žinai, dabar mane išmeto iš pamokos ir visi jau žino. Mm. Aš nespėjau nueiti už kampo, nes tam paprastai ten, žinai, būdavo, pavyzdžiui, per fiziką, labai vis, nu, pasakai, vos kažką pasakai, ir ten netai pasižiūri į mokytoją, ir tave iš karto išmeta už durų. Taip. Ir ten nėra kur būti, nes tas yra tas pats koridorius, kur mano mama dėsto lietuvių literatūrą. Tai ten natūralu, kad jeigu kas nors mane pamatys, iš karto pastukalins. Pirmam aukšte direktorius lankioje nuolatos, ne kažką veikdamas, nu tai ten... Bet pripažink tą faktą, kad literatūros mokytoje tai paskatina turbūt tavo ir skaityti, ir žinom, kad tu išvertė tenais visokias pirmąją knygą ir visą tai, ne, tai mama davė, tai, žinai. Nu, nebūtų, pavyzdžiui, matematikos mokytoje. Tai gal tada skaičiuot mokėčiau. Jo, gal būtum... O dabar tik tai rašyt mokas, nu, skaičiuot. Tik tai rašyt. Nu nieko, patrūbūti. Šiandien rašytojų diena dar be kita ko, tai vat, aš kaip laukiu, kad man gal namie tulpę kokį nors padovanos, kas nors įgrįšiu. Taip, garsiai. Šiaip norėčiau tulpių. Tulpanų. Kur po to įstojo? Iš karto žurnalistika, ar ne? Ne, ačiū. Mano tėvas buvo tuo metu žurnalistikos centro šito instituto vadovas. Tai, nu, čia ta lietuviška patarlė, nuo vilko ant meškos, aš jau nebėgau, tikrai jau man užteko mamos, dar jeigu savo geražiausius metus studijuodamas atiduočiau tėvui, nu, tai, nes nu, vėlgi tas pats, ne? Tai nusigrūdo, pasižiūrėjau žemėlapį, kur yra pats tolimiausias fakultetas, kad dar tipo Vilniuje, bet jau toliausiai nuo tėvų, tai yra ir daug saulėtekį. Tai antram korpuse, nu jau toks pakankamai tolimas buvo ekonomikos fakultetas. Nu, VGTU buvo dar toliau, aišku, bet kažkaip vis tiek į Vilniaus universitetą galvojau stoti. Tai vat, ekonomistas. Ir kaip įstojai, baigiai, viskas tvarkingai, nebuvo pirmi metai 9 sunkiausiai, ar kaip? Kaip man buvo, pavyzdžiui. Ne, labai viskas, mes, suprantame, mes įstojom į ekonomiką. Susiformavo tokia publika, kuri nelabai žinojo, kodėl, ką jie čia daro. Ir pamatė, kad nelabai kažką čia ir išmoks.
Nes ten dėstytojai, aš pavyzdžiui, dar dabar matau tos pačius dėstytojus atvažiuodamas su tais pačiais, ko gero, konspektais, kurie vis dar dėsto ten tą ekonomiką. Tai mes pirmą trimestrą mokėmės, nes visi bijojom labai, kad mus išmes, kai pamatėm, kad niekas čia neišmes, net ir su prašymu. Tada mes įkūrėm kortų klubą antram pusmetyje. O ką žaisdavo, durnio ar jau pokerio? Trinka. Ne, pokerio dar nebuvo, žaisdavo trinka. Taigi kortų rusiškas tas pokeris buvo gal jau? Ne, apie pokerį dar niekas šito nebuvo, net tokio žodžio girdėjęs, mes paprasčiau žaidėm trinka, o po to, kai patekom į antrą kursą, atėjo pirmą kursą, iš kurių turėjo pinigų, tada perėmė preferansą, kad sumažintume tą sėkmės faktorių, kad įgūdžiai paimtų pinigus iš turtingų pirmą kursą. O po to atsivilkom biliardo stalą trečiam kurse ir žaidėm biliardą pusantrų metų, nu po to jau ir diplomą gavom. Jėga. Ir, tai dabar tai žinai, matai ką, aš tai žinai, pagal specialybę beveik nedirbo, aš nuėjau trečiam kurse iš karto į teliką, ten daug braškyti, bet pavyzdžiui, kai aš matau savo kursiokus, kurie yra visokie bankų viceprezidentai, ir kai žinau, ką jie ten veikia, universitete man gaila tų bankų klientų. Linkėjimai, ne, kursiokom. Šaunoliai mano kursiokai, man jų klientų labiau gaila. Ačiū, kur bankui. Iš ten indėlio neturi, reiškia. Ne. Matai, mano kursiokai veik visose bankuose, tai laikiau pinigus užsienyje, bet pasirodo, kad užsienyje irgi kevare, matys, nelabai mėgo studijuot ten kokiam nors Lehman Brothers. Klausyk, o koks mokyklų tu buvai? Buvai toks hebros, ar vienas atsiskyręs, pažiūrėjau? Ne, aš buvau labai hebros. Nu, tu, žinai, būdamas auklėtojos vaikas, jeigu tu dar būsi atsiskyręs, tai tave iš viso užjodis. Nu, taip. Tai ne, kažkaip buvo prie tos hebros, tai ir stiklus daužėm, ir vyną gėrėm. 8 klasėje buvo pirmas vakarėlis mūsų su vynu, bet mes kažkaip be fantazijos visiškai buvo tas vakarėlis surengtas, nes auklėtojos kabinete jį suorganizavom. Kodėl ne pas kažką namuose arba ant soliuko parke, o kabinete, nu mūsų kabinete, žinai. Nu ir natūralu, kad jie mokytoja pamatė, kad čia vyksta, pastukino. Kvapelis. Ir man net nereikėjo namo grįžti jau ten greitai prisistatė. Tai aš gavau ir už tai, kad vyną gėrėm, ir už tai, kad auklėtojas sūnus, ir už, na, apskritai. Kokia gėda. Ir kokia gėda visai giminei. Ja. Taip, labai. Taip, bet šiaip tai gerėtis aš buvau, žinai. O verslingo gislelį iš kur atsirado? Tai čia iš universiteto, ar tavo tėvai verslauja dabar kažką? Tai? Ne, mano tėvai yra taip toli nuo verslo, kad, aš nežinau, būtų filologai ir seneliai filologai, ir proseneliai filologai, ten vertėjai, rašytojai ir panašiai. O mano verslingo gislelė tai atsirado iš, kiek aš jau du kartus bankrutavęs, tai, nu, čia iš praktikos atsiranda. Pirmą kartą tai subankrutavom, tai vat pirmam kurse iš karto, nes kai su draugu nusprendėm, kad jeigu jau esam pirmo kurso studentai ekonomistai, tai reikia iš karto verslų užsiimti. Aš direktorius, tu pavaduotojas. Pasidarėm. Man svarbiausia, kad buvo, kad mes įsikurtume savo įmonę ir turėtume antspaudą. Žiauriai gerai turėti savo įmonės antspaudą yra. Ir tada atradom tokią nišą, beje, stalo žaidimus įvežinėjom. Ir aš labai džiaugiausi, nes šiaip aš mėgėjęs tokių visų dalykų. Žinai. Labai džiaugiausi, kad šitą... Nėra, visai nėra tų žaidimų. O, į naują rinką, jiems čia mes turėtume. O po to paaiškėjo, kad jų nėra, nes rinkos nebuvo, nes niekas visi ateidavo prie mūsų ir sakydavo, kad čia puslus pardavinėja, žinai, tai jau subankrutavom labai greitai. O jūs turėjot parduotuvę centre gal kokią? Nekokią parduotuvę, buvo sporto rūmose, buvo tokios talkučkas, džiulės mūgės. Būdavo, aš atsimenu. Kur viską pardavinėjai. Ir pavyzdžiui, aš atsimenu, kaip dėl ko aš pajutau tokią didelę nemeilę rusiškai estradai, na šiaip tu... Neturiu aš ten jokių politinių labai su rusiškai muzikai kažkokių ten didelios antipacijos, neturėjau tiksliau į kitos mūgės, kadangi šalia mūsų buvo įsikūrę, o mes patys ir sėdėjom tam lariokė, buvo įsikūrę kasiečių pardavėjai ir jie visą savaitę leido vien tą pačią dainą. Ir aš netgi dabar atsimenu, tai buvo Ivanuški International Tucci. Tucci ką kliūdį, atušenį atinokį, visą tokį Tucci, tak žistokį. Tai va, nuo to laiko mano santykis pašlyjo su rusiška strada. Aha, ypač su Ivanuškais. Su Ivanuškais. Tai Scotland Yardas, tavo žaidimą visokie tu jau pažįstami, ne? Jo. Jėga. Gerai, trumpa pertrauka, smagus, jau pokalbis vyksta, mes norim priminti, kad toj nuotraukai kelsim ir galėsit komentaruose užduoti klausimą Andriui. Ir tęsim pokalbį. Su trimis gyvenimo momentais, kuriuos išskyrė Andrius, sakydamas, kad tai pakreipė gyvenimą taip, kad kuris yra dabar. Tu gal neatsimeni, aš paskaitysiu, tai tik pakomentuosi, gerai? Tu gerai. Rašai, kad būdamas 11-tokas išvertė į vieną didžiausių 20 amžiaus knygų, Tolkien žiedų valdovo ir supratai, kad neįmanomų dalykų beveik nėra. Taip. Tai trumpas komentaras.
11 klasėje. Jo, 11 klasėje buvo vertimas. Realiai prasidėjęs nuo to, kad tėvai nusprendė, kad aš turiu kuo greičiau išmokti angliškai, tobulai išnekėti, visiškai, absoliučiai tobulai. Tai geriausiai nusprendėm padaryti, kad reikia skaityti angliškas knygas, ką aš dabar šiaip ir savo vaikus laužiu. Ir netgi pinigus už tai moku. O jie man pinigų nemokė. Už puslapius mokė ar už knygas? Už knygas. Perskaitų knygą, atsiskaito ir tada gauna pinigą. Atsiskaito, tai žodžiu, turi papasakoti? Turi papasakoti ir aš tai ar turiu pabaksnuoti, aš pabaksnuoju į žodžius ar žino žodžius. Ar chalturino, ar ėjo, ar turtino žodiną, žinai. Tada pinigų suma mažėja, jeigu tu chalturino. Tai va, tai kažkaip perskaičiau tą žydų valdovą, jis man buvo apskritai fantastika, buvo patiko, užsikabinau, pabandžiau porą skyrių išversti literato olimpiadai, nes tada tave galėtų nuo kokio egzamino atleisti. Tai taip kažkaip nuo to dviejų skyrių buvo baigęs viskas trim tomais, kurie išleisti buvo. Wow. Ir, jo. Tai vat, tada aš supratau, kad iš tikrųjų galima padaryti čia bet ką, jeigu tik tai turi pakankamai užsispyrimą, nes aš dabar galvoju, nu, sakau, lyg ir tie ir vakarėliai buvo, lyg ir sportavau ten taip normaliai, būdamas 15-16 ir tuos tie tūsai vykdavo, kada aš ten dar spėjau su tas, bet dar ne su kompu, o su spausdinimo mašinėlė, žinai, ten taukšt, barš. Elektroninė ar ta klasikinė, kurioje normaliai užsimokė? Taip, žinau, aš atsimenu, va, tas jausmas yra išlygęs, kad po 2 valandų tu atsistoji ir tau skauda visus 10 pirštų pagalvėlių, žinai, nes jos yra atidaužytos jau nuo rašmos mašinėlė. O ta, ką padarėjai, kiek čia tavo 17, kokias 16 buvo, tai teko dabar rankose vartyti, skaityti kažką? Taip, aš turiu tas knygas. Ne, viskas yra. Man yra Tolkino brolyje, tokie fanai visiškai išprotėję, tai jie ten varo ant manęs visą laiką, koks yra blogas vertimas ir kaip ten tą reikėjo kitaip išversti. Bet mes su jais labai palaikom gerus santykius, aš ten su jais sakiau, aš su to sutinku, nu negali 17-metis tobulai ir labai gerai išversti Oksfordo profesoriaus knygos. Mokydamasis be to. Mokydamasis jo, ir neturėdamas absoliučiai jokio suvokimo ir jokios literatūros, nes nebuvo nei interneto, nei nieko, kaip tą vertimą daryti, nes yra atskiros knygos, kaip Tolkinas yra verčiamas. Wow. Tai yra knygos atskiros, kaip Tolkinas yra verčiamas jo, netgi, ne? Jo, nes jos yra tikrai pakankamai, jo kalba yra sudėtinga, kaip Oksfordo profesorius. Nu, ne 50 pilkų atspalių, tas. Šiek tiek porą žingsnelių. Gerai, antras gyvenimo momentas. Kai būdamas antrame kurse sudalyvavau tuo metu beprotiškai populiariame TV žaidime Dar ne vakaras, pamačiau televizijos užkulisius ir supratau, kad noriu sieti ateitį su televizija. Būdamas trečiame kurse jau vedžiau rytinę laidą Labas rytas. Jo. Tai čia Dar ne vakaras su Dautartu. Su Dautartu, taip, buvo visiškai kosmonautiška laida, reitingai ten nesveiki. Ir nu, aš kažkaip irgi nusprendžiau, kad noriu sudalyvauti ir patekau aš į tą laidą. O ten reikėjo antros pusės, ką ten reikėjo? Ne, ten buvo šokiai, dainos, šmaikštumas, o pabaigoj striptizas. Aha. Tai ačiū Dievui, aš iškritau. Dainavau Beatles. Beatles, yesterday. Dabar ne, kažką iš greitesnių ir linksmesnių. Kažkas iš to. Nes aš atsimenu, visą laiką būdavo dvi dainos. Yesterday arba šitas lietuviškas vienas gabalas užkrito dabar, kur man vėjas nuneš mano laivą. Tu vėjo paklaus, tu vėjas pasakys. Ne. Man palauk, tu. Nu tai aš atgaminsiu to. Tu gaminu. Tai būdamas visai patiko, ar ne? Jo, man žiauriai patiko, ten žinai telikas visi, žinai, vat kaip ir dabar. Kur nuneši tu mano meilės laivą. Jo, nu tarp. Naktinės personos. Okay. Čia, žinai, visi Mamontovai yra naktinės personos. Verkiam taip pat. Jo, tai, žinai, kaip ir dabar ateina, visi mūsų bėga, dėl ko bėga į realybės ten šou ir visą kitą, taigi čia telikas ten visi bėgioja, laksto, žinai. Tai tik tai, aišku, man reikėjo eiti tas vis tiek žingsnis po žingsnio nuo to, žinai, reporterio padėjėjo, po to nuo savanoriškai dirbančio reporterio. Bet tu pats parašė laiškas, reiškia, sakinys buvo toksai, aš noriu dirbti. Ne, aš tai paprastai nedariau, aš iš karto parašiau kitą laidos projektą, kuris toks Dar ne vakaras killeris, man gaila, aš jo neišsaugojau, bet dabar turėtų būti labai jokinga jį paskaityti, ir nusinčiau į LTV programų direktorių. Tai va, bet tos laidos nepaėmė. Deja, bet matyt, žinai, pasižymėjo, kad yra toksai dindukas, kuris čia gali for free dirbti, ir mes taip pat dirbom, visą vasarą uždirbau 100 litų už 4 mėnesius darbo, nu, bet ten šiaip, man atrodo, ten komentuotas išlaidos labiau buvo, o po to aš jau sėdėjau, krovusiu daiktus į savo rudeninį sesiją, ir taip nutiko, kad buvo konkursas labaryti, ir paaiškėjo, kad vienas vedėjas tiesiog negali fiziškai dirbti tiesioginiam eterį. Nu, negali. Nu, jis ten krenta, griuva be sąmonės ir visa kita. O eteris yra po savaitės. Jau kito konkurso nėra, tai ėjo pro šalį direktoriaus pavaduotojas, žiūriu, sėdi, sako, ateik, pasibandyk.
Nu, va, taip ir gavosi. Nu, o po to jau viskas ten savo eiga išėjo. Reikiamo metu, reikiamoje vietoje. Super. Ir paskutinis buvo, kai būdamas lyg ir subrendęs, nusprendžiau, kad noriu uždirbti iš knygų rašymo milijoną ir nusipirkti baltas kelnes ir kelionę į Rio. Taip, čia va. Užsibrėžė tikslą, taip. Taip, naujausias. Taip, jau? Naujausias, kai visi dabar verkia, kad neįmanoma kultūros žmonėms pragyventi net oriai, rašytojams neįmanoma uždirbti, nes niekas neperka to, ką jie rašo, dėl to jie rašo labai liūdnai ir melancholiškai, o dėl to ir neperka, kad rašo liūdnai ir melancholiškai, tai vat aš nusprendžiau iš to ištrūkti už burto ratą. Ir būti Harry Potterio. Milijonierius rašytojas, absolutely. Supratau. Tai tu rašysi kažkokį dabar, jau rašai kažką gal? Jau parašęs vieną, o dabar... Ta milijoninė. Milijoną. Jau aš parašiau, tai esmė parašyta, o jau po to jau tu šitą... Bet tu marketingo specialistai. Po to tik tai pinigus uždirbinėjai. Bet kaip buvo pradinis planas ir yra dabar? Viskas pagal planą? Jo, viskas pagal planą. Viskas vyksta. Tik tai reikia proveržio. Lietuvoje jau pasiekėm faktiškai kiek galėjom. Kaip sakoma, prisotinom tą rinką, apdovanojimų susirinkom už metų knygą, bet tai reikia proveržio į užsienį. Gerai, Andriau, mes dabar iš klausytojų realiai turim klausimų, jeigu tu nieko prieš. Aš už. Mantas klausė, kas paskatino pradėti žaisti pokerį? Kortos pirmam kurse? Nu taip, aišku, kažkiek buvo ir to, bet aš pradėjau labai jokingai, pradėjau, kai buvau Las Vegase, ėjau viešbutyje per kazino ir žiūriu, susėdė visi žmonės kažką veikia prie stalo. Žinai, sakau, ką čia daro, sako, pokerį žaidžiam. O kokios taisyklės? Nu, man išaišina taisyklės, ten visą kitą. Kiek tuo metu čia buvo? Man buvo kokie 20, čia buvo prieš 8 metus. Tai 27 gal kokie. Ir tada aš prisėdau ir laimėjau turnyrą. Kiek pinigų? Tiesiog, va taip, iš pirmo karto. Va, visiškai, nu, va, tai vadinasi tas beginner's luckas, visiškas, nes aš net nesupratau labai smarkiai, ką aš darau. Tada kitą dieną nuėjau, ten buvo gal $1,500, kitą dieną nuėjau į kitą kazino ir vėl laimėjau turnyrą. Dabar aš matydamas, kad to tikimybė yra, nu, vienas iš nežinau kiek, keliasdešimt tūkstančių, ar kad tu va du turnyrus laimėtum vienas po kito. Ir tu supratau, kad štai kur yra lengvi pinigai. Nu, po to, aišku, pamačiau, kad tai nėra tokie jau lengvi, bet tada pradėjau daug labai skaityti knygų, domėtis, ir tada labai greitai laimėjau atranką į pasaulio čempionatą. Tai faktiškai, vat, būdamas, turėdamas 5 mėnesių stažą, išvažiavau į pasaulio čempionatą. Mhm. Tai tavo paslaptis buvo tiesiog sėdėti su knyga, ar ne, skaityti ją? Tai jinai šiek tiek jau vėliau atsirado, kai aš pirmą kartą nuvažiavau į pasaulio čempą, nu, iš tikrųjų, ten purtė mane iš nervų, žinai. Ir tam, kad tos rankos nedrebėtų va šitaip, tai aš pasiėmiau knygą. Ir kai ten pirmą kartą visai neblogai pasisekė, tai tada ta knyga tapo tokiu kaip ir simboliu. Po to, kai aš turėjau kontraktą su viena pokerio bendrovė kaip jų ambasadorius Lietuvai, tai tada mes iš to padarėm visą šou marketinginį, aš manau, ir buvo tada Nikas Verider. Mhm. Tai vat taip ir sukasi, bet nu, pastaruoju metu truputėlį aš jį esu apleidęs, bet nes tam, kad sugrįžčiau, reikėtų pakankamai nemažai laiko vėlgi investuoti į tas treniruotis, į pasiruošimą, tai gal kažkada, kai bus daugiau laiko. 2009 tu užėmė 4 vietą ir gavai 52 tūkstančius eurų. Uh-huh. Čia buvo didžiausias ir yra didžiausias tavo prizas? Kol kas taip, didžiausias, jo, 180. Kaip tu išleidi tos pinigus? Į namą suinvestavau dalį ištaškiau, dalį praboliavojau. Klasiškai. Lengvai atėjo, lengvai išėjo. Tai bet sakai, tai, kad tu per trumpą laiką... Bet geriausias buvo dalykas, va, to prizo buvo pasiekmė, kad aš gavau kontraktą tokį su to bendrove, mhm. Kad aš 2 metus važinėjau po didžiausius pokerio turnyrus, aš nemokėjau nieko, ten mane apgyvendino 5 žvaigždučių viešbučius ir taip toliau, ir taip toliau. Bet įsivaizduojam, kad tai buvo visiškas rojus. Bet kadangi aš nemečiau savo tiesioginio darbo, tai grįžus namo būdavo pragaras. Nes, nu, žinai, tu ten atvažiuoji iš rojos, visas toksai, o po to čia reikia dirbti. Tai po 1,5 metų aš pasakiau jau, kad, sakau, hebra, nebeturiu sveikatos jau viskas, žinai. Tai visa pokerio bendruomenė buvo pakraupus, pamačius, kad aš savo noru dar atsisakiau dar 5 mėnesių... Lafos ir halevno važinėjimo po ten gražiausios Europos vietas. Fainai. Bet tai, kad tau kažkaip sekasi ir tu per trumpą laiką sugebė tapti bet kuom, dar 2010-ais tu laimėjai teniso turnyrą. Teniso žaisdavo anksčiau? Ar aš nuo 6 metų žaidžiu tenisą, taip... ir buvau sąjungoje 13 raketę. Po to tėvai neleido man daugiau eiti aukščiau, nes tada treneriai norėjo, kad, žinai, iški mokslą mest.
Ir darai sportuoti, ne? Ir tik sportuoti, jau realiai taip. Bet kažkaip tuo metu byrėjo tos visos sąjungos ir nematė didelės perspektyvos. Kokių dar galių turi? Dar noriu būti chirurgas. Užsirašiau į šitą, į internetu yra tokie diplomai, ten tu žiūri video, peržiūri tam tikrą kiekį video ir gauni sertifikatą ir gali operuoti. Wow. Tai noriu būti metų chirurgas. Iškart žmogų operuoti, metų rašytojas. Ja, noriu būti metų chirurgas. Nu, medicina viena visą laiką domino. Pasiška, pasiška. Kaip pretendentas, metų chirurgas. Pirmas pacientas. Aš pats savo pirmas pacientas. Soliučiai. Toksai, ko čia kojaška? Žinai, prastai vaikšta. Kas anestetika, anestetika bailiams. Jo, slabakai. Lukas klausė, domite sportu? Nu, savotiškai tenisų taip, ar ne? O dar kažko kitų? Aš domisiu visai sporto šakom, kurios yra kamuolys, jeigu taip galima sakyti. Mano dabar naujausias susidomėjimas objektas jau porą metų toks visiškas crazy, tai yra amerikietiškas futbolas. Žiūri faino sporto šoka. Niekada negalvoju, žinai, bet visą laiką dažnai būdavo Amerikoje ir aš ten žiūrėdavau į tos amerikiečius, kur ten išsižioja, ten apsiseilėja, žiūri tą amerikietišką futbolą, nesuprasdavau nieko. Nu, matau, dvi komandos bėga, trenkiasi vienas į kitą ir kas lieka stovėtas laimi, žinai, vos ne, ale. Bet kai vat, pradėjom gilintis ir paaiškėjo, kad susiformavo Lietuvoje, susiformavo tokia bendruomenė, gal 50-60 žmonių, kur mes turim vietą Vilniuje, kur mes naktimis susirenkam, nu, Super Bowl'ą pasižiūrėti ar ten dar kažką. Žiauri įdomus žaidimas. Žiauri. Ir man dabar... labiau patinka pertraukos, kai būna, iš tikrųjų, ir pertraukų šou, kurie padaro, kai sinchronus tos visus, ne? Aš buvau išlėkęs, va dabar rudenį padariau tokį visiškai, vėlgi, truputėlį crazy kelionę, nes 5 dienom išlėkiau į Ameriką. Ir per aplėkiau 3 miestus, skirtingose Dallas'e, Washington'e, Filadelfijoje ir visur žiūrėjo rungtynės, žinai. Mhm. Tai super. Nu, vat, tie stadionai, ta visa atmosfera, ten prieš rungtynės, ten tie visi barbecue, va, tokie, žinai, vakarėliai, nu... Ši... Amerikoje rimčiausias reikalas, turbūt. Jo. Man labai patinka, žinai, kai viskas yra sustiguota, žinai, kai iš to iš sporto yra iš tikrųjų padarytas didžiulis šou, žinai, orientuotas ten ir į šeimą, ir į vaikus, ir į senelius, ten, ir į kareivius. Man, pavyzdžiui, patinka ten ta jų santykis su kareiviais, žinai, su armija, kai ten vos ne prieš kitas rungtynės ten, žinai, praskrenda kokį nors ten Black Hawk, žinai, čioperį virš stadiono. Nu, mokam, amerikiečiai moka daryti šou, žinai. Mm-hmm. Tai. Bet ir sakau, bet ir pas sportas yra labai įdomus. Tai atsakydamas į klausytojo klausimą, ne, man sportas nepatinka. Trumpai, jeigu taip. Nerijus klausė, kiek parduota egzempliorių knygos Vilko valanda? 12 tūkstančių dabar parduota ir toks netiko labai jokingas dalykas per knygų mugę, per vidurį knygų mugę, jisai pasibaigė. Pasibaigė tiražas, kiek suvežė, bet pabaigoje dalinom, kaip sovietmečių, dalinom talonėlius. Tai yra iš ankstinio užsakymo. Tai, nu, gerai parduota. Tikrai nėra ko skūstis, kai vidurkis yra kažkur apie 1000 lietuviškų knygų parduodamų, tai čia yra... Nu, bet sakau, iki milijono dar, oi, Lietuvoj, oi. O per kiek laiko parašėjai? Per 9 mėnesius. Nu, kaip ir vaikas. Taip, bet knyga. Atsiperka? Tarsi gim laiką, jeigu dabar tu paimtum uždirbtus pinigus iš knygos ir padalintum iš tų mėnesių, kur aha, tu dirbai, sakym, tai yra gera alga? Ne. Jokinga? Ne. Ne, negera, bet ir nejokinga. Sakykim taip, nėra čia ko raudot, kad koks tu esi ten vargšas rašytojas. Man šiaip labiausiai patinka, aš kadangi apsiklyjavęs savo mašiną, esu taip pižoniškais, visiškai pižoniškai ir snobiškai knygos lipdukais. Mhm. Ir per susitikimus aš tiek kalbu su skaitytojais ir sakau, nu taip, kad iš tikrųjų lietuvių rašytojams yra sunku, žinai, o po to atsisėdu į raudoną BMW ir išvažiuoju. Tai tas labai jokingai, tas žmonės, kurie neturi humoro jausmo, labai pasipiktina, bet... Na, jie visko piktinasi žmonės, kurie neturi humoro jausmo, tai čia ne mano problema yra. Tikrai taip. Gerai, trumpą pertrauką vėl padarom ir turėsim ne tik dar klausimus iš klausytojų, bet ir mitas ar tiesa. Internete sklaido apie tave įvairiausių dalykų, mes įsiaiškinsim, kurie yra triu, o kurie yra falsi. Okay? Okay. Grįžtam tiesiog į eterį ir dabar pats metas tiesa ar mitas. Andriau? Labai baisus. Čia iš tikrųjų tokie purviniai visi tragiškai. Pabandom. Vienintelio mito, kurio tikrai neturėsi, tai yra aš gėjus ar ne. Nes, bet šitas dalykas, aš nesuprantu, kaip aš sugebėjau išdirbti telikę daugiau kaip 15 metų ir... Niekas neišsiaiškino. Jo. Aš toks antrarūšis jaučiuosi, žinai. Nu, visi anksčiau ir vėliau jie buvo iškildavo tas klausimas. Taip. Nu, niekaip.
Tai gal iš anksto, iš karto žmoną turėjai pašoniai. Tai tas ką? Nu, vis tiek, tai nieko nereiškia. Mes užsislėpęs. Nieko nereiškia, absoliučiai. Užsislėpęs, vaikai vaikinti. Jo, viskas. Tai vaikus irgi galima. Tai vat man labai tas nemalonu ir keista, bet matyt kažko dar nesu padaręs, žinai. Ne toks blogas dar, ne? Nu, kai man jau pasakys, o gal jis gėjus, tada aš jau žinosiu, kad aš jau su kažką pasiekęs. Sakys, koks jis gėjus? Koks jis gėjus? Aš jau paradę galvoju dalyvauti, bet Ambrazevičius aplenkė. Bet kas paradė dalyvauti, bet žiūriu, kad vėliava apversta, tai galvai. Pirma, tiesa ar mitas, jog šiuo metu kiek pasyviau užsiėmė pokerį, nes po didelio laimėjimo 2009 šiek tiek pervertinai savo galimybės ir smarkiai kritai į minusą. Ne, mitas. Aš, ta prasme, nesilaikiau niekada to vadinamojo bankrolo, tai yra, kad tu turi kiekį pinigų, kurį tu esi, kai tu jį išleidi, tu esi bankrotas, nu, pokerio prasme bankrotas. Aš visą laiką žaisdavau tą floating bankroll, tai yra tie pinigai einamieji, jie vaikšto, taip kad ne, nepatyriau kažkokių labai didelių. Buvo tie vadinamieji downswingai, kur tu nesupranti 4 mėnesius žaidi ir viską darai teisingai. Ir tu nieko. Ir buvo tos tie karštieji periodai, kai ten statistikoje matosi, kai ten per mėnesį 2-3 turnyrai, žinai, tokie jau ten po 10-15 tūkstančių dolerių. Sweet. Tiesa ar mitas, nors mes girdėjom tokią dalį atsakymą, bet visgi yra kito pusė medalio. Tiesa ar mitas, jog treneriai vaikystėje jums prognozavo vietą pasaulio teniso elite, tačiau tada beprotiškai įsimylėjote vieną klasiokę ir metė treniruotės. Ne, visiškas mitas abiem atvejais. Klasiokių nemylėjau, iš paralelinės klasės buvo simpatiškesnių mergaičių, o kai buvom 12-okai, tai aišku, 10-okės jis labai gražios buvo. Taip. Nes, nu, lengviau tartis viską yra. O pavyzdžiui, mano, nukrypsant, mano geriausia investicija buvo apie verslo, mes buvom įkūrę pirmam kurse kino kompaniją Lumière, tai vadinosi, bet jos vienintelė funkcija buvo, kad mes su draugu turėjom šitas korteles pasidarę vizitinės, aš buvau produceris, buvau režisierius, žinokit, kaip daina, kaip daina, dabar gal jau tai būtų sunkiau. Nes, nu, gal, žinai, paprašytų vis tiek į castingą reikėtų kažkur jas ten vestis, ar ten... Bet to paguglint gali. O tada eik, paduoti kortelę ir viskas, ir kalbi, ir toliau eina. Ir po to, besmaskas. Ir po to jau savo natūralių žavesių tu tą bandai užmarini tą, žinai, kompanijos, nes ten buvo dar tik tai in development ir visa kita. Koks klausimas buvo? Tai netiesa. Tai netiesa. Tiesa ar mitas, jog beprotiškai mėgstate country muziką ir palaikote bičiuliškus santykius su Virgiu Stakėnu? Su Virgiu Stakėnu palaiko bičiuliškus santykius kažkiek, saliginai. Country. Nu, buvo vienas momentas, kai turėjau tokį labai didelę seną mašiną ir važinėdavau su ja ir atsidaręs langus ir leisdavau Virgio Stakėno ten primo balerino. Bet tas buvo kokius gal 3 savaitės. Ne, tiesiog norėjau. Jo, norėjau gal kažko išsiskirti. Yeah. Tiesa ar mitas, jog jums tiesiog apgailėtinai sekas lietuvių kalbos gramatika, todėl rašydamas tekstus arba knygas naudojatės asistento pagalbą? Ne, tiesa. Mitas. Ne, mitas, dėja, tokių asistentų, norėčiau tokius asistentus turėti, kad ištaisytų visas klaidas. Bet... Du asistentai auga, aš manau. All the mistakes, žinai, kaip šitie rašytojai iš karto parašo disclaimerį. All the mistakes are mine, žinai, tai vat ir klaidas. Negalvoj, kad tą egzaminą, diktantą, nacionalinį. Jo čia rašė kažkada prieš savaitę, man atrodo. Ne, aš ten nematau, su ko ten varžytis. Kaip ir nacionalinė viktorina buvo, aš irgi sakiau, kad aš neįsiu, nes nematau, su ko ten varžytis. Labai geras toksai, žinai, atvazas yra. Slabakai. Kaista, slabakai. Taip, kai ten tarpusavį reiškinės, aš žinau savo vertę. Jo. 110 negalima surinkti, tai kad... Tiesa ar mitas, jog versdamas Žiedų valdovai lietuvių kalbą, pakeitė į knygos originalią pabaigą savo paties interpretaciją. Taip, žinoma, tiesa. Wait! Tiesa, kad buvo kelios versijos. Taip, galima buvo nusipirti ir gerąją versiją, ir blogąją versiją. Jeigu viršelis yra mėlynas knygos, tai žinau, kad knyga baigsis blogai, o jeigu žalias, jinai baigėsi gerai. O jeigu tokio vaivorykštės spalvos, tai tą knygos vertimą paremė Lietuvos gėjų ir lesbiečių draugija. Tas... Lietuvos kultūros komisija. Ne, nu, Frodo ir Semo santykiai visuomet kėlė labai didžiulį klausimą.
Nes ten yra du vyrukai ir jie visą laiką varo kartu ir visą laiką būna kartu ir iki pat lemties kalno, kol įmeta žiedą ir sudegina ten viską, tai jie būna visą laiką kartu. Tai per tą didįjį tokį atšilimą 60-70 metais jie buvo bet būtent gėjų sekso simboliai. I like your big foot. Curly foot. Gerai, viena daina ir grįžtam su, kaip čia, techninė užduotim, kurie... Kurios pirmos vietos nugalėtas. Aš jau uždėdum, žinok, iš tikrųjų. Aš net, matau, nežinau, matau. Jankevičius. Vėlyviui nepavyko. Na, Tadui Vidmantui irgi. Aš stengsiuosi Katlerį ir Vidmantą orientuotis. Žodžiu, ne režisieriam čia šitą užduotis. Ne, ir ne humoristam, ir ne politikam, manabi. Okay. Pažiūrėsim. Na ką, pasiruošėmės, tik Andrius nežino, iki galo, ne, ką reiks daryti. Aš net ir iš pradžių nežinau, ką reiks daryti. Na, dabar jau, pažiūrėk. Dabar jau pradėjau galvoti. Užduotis labai nesudėtinga. Reikia pūsti balioną ir pripūstyti tiek, kad jisai sproktų. Mes žymėsim... O kiniai kam? Kad nesudaužytų veido. Neištarškytų tavo akių. Kad neišplėštų akies. Nežinau. Tai kągi. Palaukit, dabar dar pasižiūrėsim, kas čia taip, su kuo aš čia varžausi. Da, tai žiūrint, kurioje kategorijai nori būti. O tu šiaip geras putėjas esi. Ne. Ne putė iš viso. Aš, žinok, nu, vis tiek nei rūkiau, nei pučiau. Nes man tas, pavyzdžiui, Jankavičius, jisai buvęs yra trombonistas. O, matai? Aš kad tu galvojau, kad jisai... O gerai, o Jankavičius... O Jankavičius pučia normaliai. Pučia gerai, o... O tai, Rūta Meilutytė irgi neblogai pasirodė per 10. Nu, tai nekai įkvėpė, tai jinai po to gali ir nei 100 metrų neiškvėpti. Tai, nu, per vieną putimą balioną davė, bet... Nu, gerai, tvarkoj, ką pabandom? Iš to, o kodėl du balionai? Pasirinkimas buvo. Bet jie būtų geltoni. Abu vienodi, iš tikrųjų. Okay. Abu bitės. Right. Abu iš radio centro. Nu, nežinau, žinau. Valau, kas nefinišavo? Vėlyvis ir Šapauskas. Nu, okay. Liūdna, ar ne? Liūdna. Are you ready to rumble? Yes, sir. 3, 2, 1, go! Opa! Wow. Puikus pirmi putimai. Aš išsidengsiu veidą. Aš irgi visą tą užsidengiu veidą, nes baisu. Nes atrodo, kad... Opa! Opa! Nu, čia bus rekordas. Wow! Come on! Wow! Come on, baby! O, dieve, bijau pažiūrėti. O, didelis? O, nu, viskas. Dar. Paskutiniai, paskutiniai. O! Jesus Christ. Oh my God. Wow. Klausyk, dabar pasižiūrim, kiek klausyk, to laikelio. Tokio smulkių skutelio dar nebuvo. Taigi pasitaršė viskas. Bet klausyk, normaliai, gerai, kas man tas sakinius dar. Kaip savijauta? Puikiai. Pasinį kartą balioną pučiau. Ai, ne, aš jos pučiu per vaikų gimtadienį su siurbliu. Tai, su siurbliu? Su siurbliu. Geras. Tas, bet... Iš 10-8 sprogsta. Toksai. Gerai, žiūrim laiką. Okay, laikas. Laikas yra... Nu, aš noriu matyti savo. 30 sekundžių. 30,9. Ką čia reiškia? 30,9. Po užkalnio. Damn it! Tik ne tai. Tu esi po Andriaus užpakalio. Tik ne tai. Laiku. Blogiau. Tai kelintoj vietoj. Šeš. Nu, bet aš turiu daugiau followerių. Septinta. Kągi, su tokia gražia nata ir gaida už atliktą užduotį mes nuo širdžiai norim tavo padovanoti nuo dovanų, nuo radijos ir radistų keletą kompaktų tavo ir naujį raudoną, kaip žiūrėjau? Country? Raudonį BMW. Classical muzika. Elektroninė, biški muzika, ką pataškytų, žinai, kaip važiuosi, jo. Party cups for bad days. Okay, for bad days. Tai linkėjimai for birthdays. Bad days. For good days. Bad days. For good days. Normaliai uždėtas, škiamu. Okay. Podelis. Čia ne, vaikų gimtadienį, kai bus labai geras. Jo, ir kompaktai irgi labai jau. Taip, jau, žinok, tu esu eis vaikų gimtadienį. Super. Tik diena. Mes nepaklausim, bet ir taip turėtų būti aišku, ar tu skaitai knygas. Ar spėjai dar paskaityti? Aš jas rašau. Kaip sakė, per Simpsonus aš ne skaitytojas, aš rašytojas. Tai palinkėjimai. Paskaityk, ką čia parašė. Iš kur aš žinau, aš jį rašau, aš nemoku skaityti. Nu tai ką? Ką, jaunimui? Jaunimui linkiu, kad drąsiai pūskit balionus. Balionus. Skaitykit knygas. Reikia skaityti. Aš vat per seminarus kartais, sakėjom, versliem jauniem žmonėm, kai pradedu seminarą nuo to, kad reikia knygas skaityti, kaip taip žiūri į mane, sako, matyti jau durneliais mus laiko. Senis atėjo čia knygas skaityti, jie nuoboda. Nu ką darysi. Tai va, tai pūskit balionus, skaitykit, žaiskit kompiuterinius žaidimus, sportuokit ir
tikėkitės išloš milijoną. Ir viskas gerai, uždirbt. Whatever. Yeah. Ačiū labai už laiką. Ačiū. Tikiuosi neprailgo, buvo labai smagu. Super. Prailgo, aišku, bet... Bet, nu, paskutinį kartą. Valandą kitą čia.